Lietuvos viena didžiausių problemų, jeigu ne pati didžiausia, yra tai, kad mes iki šiol neturim normalios, skaidrios, sveikos kairės partijos. Arba mūsų kairėje yra bebrai, arba yra vandalai su Che Guevara ant krūtinės. Aš kreipiuosi į visus, kurie laiko save kairių pažiūrų žmonėmis. Būkit geri, sukurkit normalią, sveiką, kairėją partiją Lietuvoje pagaliau. Kad mums nereikėtų į Seimą rinkti to, ką mes dabar turim. Jaunime, būk geras, rinkimų dieną pakavok babos pasą, apšerk babą ksanaksu, bet neleisk jai balsuoti. Aš nesakau, kad visos babos balsuoja blogai, bet dauguma dėja taip. Jaunime, eik balsuoti rinkimus pats, kad niekada į Seimą nepatektų tokie politiniai pederastai kaip Gražulis. Už pergalę. Ačiū, kad atėjote.